Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Tiek pareigūnams, tiek medikams daugiau darbo kiekvieno mėnesio pradžioje, kai išmokamos algos ir socialinės pašalpos. Šeštadienio vakarą Alytaus mieste pagalbos prireikė 30-metį. Konflikto metu ją sumušė 2 metais jaunesnis sugyventinis. Lapkričio 10 dieną apie 22 valandą Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato budėtojas gavo gyventojų pranešimą, kad Alytuje Užuolankos gatvėje viename iš nuomojamų butų girdisi triukšmas ir jie mano, kad sugyventinis smurtavo prieš sugyventinę. Viskas prasidėjo, kai pareigūnai atvyko minėto adresu ir paskambino į duris. Vyriškis pamatęs pareigūnus, šoko per balkoną ir bėgo nuo pareigūnų, buvo sulaikytas jau lauke kieme. Pareigūnai vyrą vežė ne į policijos areštinę, o į ligoninės reanimacijos skyrių, nes jam pasidarė bloga. Buvo įtariama, kad vyras arba neblaivus, arba vartojas narkotinės medžiagas. Medikai spėjo, kad vyriškis gali būti apsinuodijęs ir padauginęs narkotinių ir psichotropinių medžiagų. Jam jį ištiko koma ir jis buvo paguldytas į reanimacijos skyrių. Atsigavęs po komos, vyras išspyrė operacinės duris, apsigubė paklodį ir pabėgo. Pacientas gulėjęs reanimacijos skyriui, panaudojęs tam tikrus smurtą galbūt, taip pasakykim, išbėgo į kitos patalpos operacinę ir išlaužęs duris, išbėgo į kai durį, paliko įstaigą, nu taip sakė, kad jisai buvo su paklodė. Kur jisai bėgo ir kas toliau buvo, tai tikrai mes nežinom. Dabar sakykit, ar žalą skaičiuosit, nes vis tiek kažkokia žala padaryta? Taip, žala padarytas, bus suskaičiuota ir manau, kad pateiksim apmokėjimą. Chaosą ligoninėje sukėlusio vyriškio ieškojo pareigūnai, netrukus sulaukta su gyventinės skambučio, kuri pranešė, kad vyras grįžo namo. Grįžęs namo, vyriškis buvo be drabužių, todėl apsirengė, pasiėmė šiek tiek pinigų ir išėjo tuo metu jo sugyventinė. Apie tai pranešė policijai, kurie vyriškį sulaikė visiškai netoli namuose apie 5 valandą ryto. Taip, vaikų teisių apsaugos specialistai vaikus paėmė dėl to, kad motina buvo neblaivi, jai nustatytas daugiau kaip 2 promilių girtumas, tai vaikai buvo perduoti seneliai. Dar vienas smurto atvejis užregistruotas sekmadienio vakarą Jonyno gatvėje. Apie 21 valandą girtas vyriškis papurškė pipirinių dujų 2 sugyventinės vaikams gimusiems 1999 ir 2004 metais. Nuo namuose pasklidusių dujų nukentėjo dar 2 mažamečiai, būtė buvusi 10-metė ir metų amžiaus mergaitė. Smurtautojas uždarytas į areštinę. Na, teko suvestinėje skaityti, kad Jonyno gatvėje ten buvo panaudotas ašarinių dujų ar pipirinių balionėlis. Šis atvejis, ar galima teikti, kad gavus tų socialinės pašalpas, algas, tokių įvykių padaugėja? Taip, iš tikrųjų, tai niekam nėra paslaptis ir jau tai sena įsisenėjusi problema, kad gavus pašalpas, žmonės, kurie gyvena būtent iš pašalpų ir nevengia vartoti alkoholį, tai be abejo su umė ir su aktyvėjai. Viso savaitgalio metu pradėti 23 ikiteisminiai tyrimai, daugiausia dėl smurto atvejų. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.